kodėl opozicija nebuvo vieninga ir atsirado, man atrodo, visa Skvernelio partija pabalsavo. Čia įeina į tą dalyką, kad ten buvo dvi iniciatyvos Seime, ar viena, ar čia yra ta pati, kada buvo balsuojama, kad iš vieno galima išrinkti dalyvio ir čia kartu ėjo ir Šventosios uostas? Ne, čia yra atskiras Šventosios jūrų uosto įstatymas, specialusis, yra atskira. Aš jau galima šiek tiek vėliau pakalbėsiu apie aną iniciatyvą vienas iš vieno. Taip. Taip. Taip, Skvernelio frakcija balsavo už. Aš galiu daryti prielaidą, kad būtent 18 metais, kada Skvernelis buvo premjeru, būtent iš Klaipėdos valstybinio jūrų uosto pavaldumo Šventosios uostas buvo perduotas Palangos savivaldybei. Savivaldybė ją prieš 5 metus perdavė savo įsteigtai įmonei, kurioje dirba 4 žmonės. Dar patikslinau pelnus, tai galiu drąsiai pasakyti, už pernai metus 23-osius 52 eurai grinojo pelno. Prieš tai buvo 929, už 22-osius. Na, pajamos 30 tūkstančių, be abejo, tai tokia įmonė nieko negali daryti, ji gali tik parceliuoti žemę, aukšto vertės žemę, tą suteikia, jei dabar priimtas įstatymas vakar, ir suteikia galimybę 50 metų perleisti nemokamai naudotis ją. Ir be abejo, į tokį uostą neįplauks jokie dideli laivai, jokių kranų nebus ten. Greičiausia bus tos kompanijos, kuri jau vieną parką yra laimėjusi, o šiandien su Igničiu, pačiu Igničiu, ir galbūt antros kompanijos, kur tas vienas dalyvis galės dabar dalyvauti, konkuruoti pats su savimi ir 15 metų gauti paramą už savo vėjo parką. Tai aš jau kalbu apie tą paskutinį įstatymą, prastumtą prieš Šventosios uosto įstatymą pakeitimus. Pabaigim su Šventosios uostu. Tai kas ten balsavo už šitą specialų įstatymą? Tai kas pabalsavo? Kieno balsais? Taip, tai balsai be abejo buvo pagrinde valdančios daugumos, pono Skvernelio vardan Lietuvos ir berods dar partija, regionų partijos, kažkaip tai man atrodo balsų, ypač tų naujųjų prisijungusių prie jų frakcijos. Mhm. Ta prasme, rinkinys balsavusių šitą projektą tas pats ir vieną ir kitu atveju, ne? Panašiai, aš dabar negalėčiau tiksliai sakyti, ar tie patys, bet labai panašu, nes, na, sunku pasakyti, kas juos vienyje, tačiau, kad vyksta politinius turgus, tai be abejo. Ir tai tiesiog testinumas jau anksčiau pradėtų projektų, kurie kažkada tai gimė, kad tai būtų su parama 15 metų, dėl tos paramos buvo kaunamasi, aš teikiau pataisas, net komitete buvo praėjusi pataisa, mano teikta, kad nebus 15 metų paramos, kad nereikia prievartauti mūsų žmonių. Kreivys deklaruoja, kad reikia remti Vokietijos ekonomiką, uždarius atomines, eksportuoti elektrą į Vokietiją, jie bus pirkėjai, na, kada mes jau pradėsim eksportuoti, čia maždaug 35-ais galbūt tie parkai atsiras. Tačiau, kodėl mes turime 15 metų iš savo sąskaitų prisidėti prie Vokietijos ekonomikos, na, gaivinimu ar ten plėtojimu? Aš to dalyko nesuprantu. Čia visa esmė ir pastarta. Ir dabar atsiranda vienas dalyvis. Vienas dalyvis, jis gali... Na, čia paaiškinkit aiškiau, nes mes jau šiek tiek šnekėjom mūsų laidose apie tą vienintelį dalyvį, kad du parlamentarai, tai yra konservatorius vienas ir socialdemokratų būsimasis premjeras, pateikė pasiūlymą, čia aš kalbu apie Palucką, kartu jie pateikė pasiūlymą, kad vėjo jėgainių jūroje šitamgi konkurse, kur ten kalba yra milijardinisgi projektas, ne? Ir su parama iš mūsų mokesčių mokėtojų ir elektros vartotojų tarifo bus subsidijuojamas šitas visas reikalas. Tai jie pateikė Palucką su kuriuo? Su Starkevičiu. Su Starkevičiu pateikė ir daugiau ten kolegų buvo pasirašę, bet kadangi vienas yra ekonomikos komiteto pirmininkas, kitas pavaduotojas, jie pirmieji pasirašė, berods ir daugiau konservatorių pasirašė, neįvykus antrajam konkursui, mirt gyvent, Kreiviui reikia prastumti šį projektą
Ir todėl atsirado toks dalykas. Labai įdomu buvo, ką pasakojo pristatant šį projektą, kai vienas iš vienų dalyvis konkuruoja pats su savim ir dar konkuruoja dėl ko? Dėl 15 metų paramos. Jeigu nereikėtų tos paramos, galbūt na, vien tik tais pasitenkintų 140 kvadratinių kilometrų, tiek vienam parkui reikia jūros teritorijos. Jau žinia, vienas parkas jau laimėtas, dabar antrajam parkui taip pat reikia atriekti tokį gabalą. Tačiau ne, reikia 15 metų paramos, konkuruos pats su savimi ir viceministrė pristatydama, na tiesiog irgi visus išvertė iš kėdžių, teikdama, kad vienas konkuruodamas su savim, nežinos, kad jis konkuruoja pats su savim. Tai net teko cituoti per vyriausybės valandą, na, tos genialios viceministrės žodžius. STT taip pat susidomėjo, STT teikė pastabas, kad negalima pratesinėti konkursų 30 dienų, kada vienas dalyvis, nes jis žino, kad jisai gali daryti, ką nori. Reikalauti bet kokio to priedo, tos gretinėlės, storesnius sluoksnius. Tačiau tai buvo pasielgta. Ir tai ne pirmas atvejis, jeigu kalbant apie, tarkim, apie dujas, tai mes jau 10 metų remiam iš savo tarifo, pigiau gauna tie, kurie perka užsienio pirkėjai, negu Lietuvos žmonėms. Todėl, kad čia uždėtas tas yra priedas, būtent dujų saugumo dedamoji ir dar mes šiemet ar mokėsime, suskaičiavome audito komitete, būsim permokėję virš 200 milijonų. Tai pagal valstybinio reguliuotojo duomenės, tai už 9 metus ir vieni metai pirmieji, kada išilmo nuėjo 50 milijonų, tai realiai 250 milijonų eurų. Tiek mes subsidijuojam užsienio pirkėjus, kadangi mes apmokam tą gudrę schemą, tai panašiai bandoma ir energetikoje elektros padaryti. Aš atsimenu, buvo Baltarusijai pardavinėjama už ten žemiau savikainos elektra, buvo didelis skandalas, tyrimai dar kažkas. Atominės. Taip, atominės. Ir nu, dabar, bet schema, tai aš klausausi, jūsų schema yra ta pati. Tai kas čia pasikeitė toj Lietuvoj? Tik tai veidai, man atrodo, prie energetikos vairo. Tada buvo komunistai, dabar komjaunuoliai tie patys, taip, turbūt, taip. Prie vairo.